Gabrielė Petkevičaitė bitė. Viena iš pirmųjų ir ryškiausių besikuriančios lietuviškos visuomenės veikėjų. Publicistė, lietuviškų laikraščių bendradarbė, rašytoja, pedagogė, filantropė. Bitės kaip viešo asmens ženklai yra tapusi jos fizinė negalė. Pirmasis rašytojas biografas Juozas Tumas Vaižgantas, reikšdamas išskirtinę pagarbą rašytojai, susieja ją su šios moters neįgalumu. Aš žemai savo širdyje nusilenkiau tam luošam, menkas vykačiam, darbo milžinui ir teigiamai Lietuvos pajėgai. Gabrielė Petkevičaitė gimė 1861 metais, kovo 18 dieną, senuoju stiliumi, Puziniškio dvarelyje, Panevėžio apskrityje. Petkevičai metrikose vadinami bajorais, tačiau Gabrielės močiutė Justina Janušytė buvo kilusi iš baudžiaunininkų. Petkevičai Puziniškio dvare apsigyveno 1835 metais. Šeimos gyvenamasis namas buvo šiaudais dengtas, trijų kambarių pastatas. Mažai tesiskyręs nuo valstiečių trobų. Čia ir gimė būsimoji rašytoja. Gabrielės tėvas baigė medicinos studijas Kijevo universitete, kuri gijo ne tik gerą įsilavinimą, bet ir pajuto simpatijas paprastiems žmonėms. Grįžęs į Puziniškį, Petkevičius ėmė verstis privačia gydytojo praktika. 1865 metais visą šeimą persikėlė į Joniškėlį. Vaižgantas mini, kad nuo mažumės vaikai buvo auklėjami pabrėžiant žmonių lygybės principą, jie skatinti itin gražiai elgti su tarnais. Asmeninį motinos pavyzdžių vaikai buvo mokami labdaros, gebėjimu pasidalinti su mažiau turinčiais. Dar vienas svarbus Gabrielės savivoką formavęs žmogus – Laurynas Ivinskis. Jis mokė ją lenkų kalbos, aritmetikos, geografijos ir Lietuvos istorijos. Netrukus po 9 Gabrielės gimtadienio užsikrėtusi vidurių šiltinė mirė motina. 6 vaikai liko našlaičiais. 1873 metais Gabrielė įstojo į privatų vokišką Mintaujos pensioną. Dorotėjos mergaičių mokykla. 3 metai pralisti šioje mokykloje dėl čia klestinčio kieto režimo. 12-metį Gabrieliai buvo dvasinių ir fizinių traumų laikotarpis. Tuo metu jai pradėjo krypti nugarkaulis. 1889 metais į jos rankas pateko pirmasis varpo numeris. 1894 metais paskelbė vieną iš brandžiausių grožinių kūrinių. Vilkienė tais metais pačiais įsteigė žiburėlio draugiją. Tuo metu užsimezgė glaudus ryšiais su Pernaravos dvarelio bajoraitė Jadvyga Juškytė. 1902 metais dalyvavo Dabikinės dvare vykusiame varpininkų suvažiavime, kurio metu buvo įsteigta Lietuvos demokratų partija. Jos parašas yra steigiamojo partijos susirinkimo protokole. 1909 metais mirus rašytojos tėvui dvarelis atiteko broliui Leonui ir bitė išvyko gyventi į Vilnių. Aktyviai domėdamas literatūriniu gyvenimu, pati tuo metu grįžo prie kūrybos, parašė Žvaigždžių takais, Beždžionaitė, Mokslas ir kiti. 1927 metais jau visam laikui apsistojo Panevėžyje ir gyveno iš Lietuvos Seimo paskirtos pensijos. 1943 metais, birželio 14 dieną, rašytoja mirė. Ką žinote apie Gabrielę Petkevičaitę bitę? Labą dieną. Gabrielė Petkevičaitė bitė labai yra įdomi asmenybė. Tai literatūros pasaulio žmogus, visų pirma, rašysi apsakymus, romanus, žymiausias jos kūrinys karo metų dienoraštis, keletas tomų apie pirmąjį pasaulinį karą, parašytas remintis jos tikrais autentiškais įspūdžiais. Na ir labai įdomus, nuostabus romanas Adastra, kuriame yra labai daug autobiografinių detalių, iš 19 amžiaus pabaigos 20 amžiaus
pradžios dvarininkijos gyvenimo, na ir realistiniai, labai įdomus apsakymai sugulė į apsakymų knygą Krislai. Kuo jinai įsimintina Lietuvai? Na tai apie kai jau kalbėjau, praturtino lietuvių literatūrą savo kūriniais, o be to jinai yra tituluojama kaip pirmoji moteris politikė Lietuvoje, moteris feministė kovojusi už moterų teisės, Seimo narė ir netgi pirmoji moteris, kuri su Felicija Bortkevičiene 1920 metais kandidatavo į Lietuvos prezidentus. Kokius jūs esate kūrinius jos perskaičiusi? Na, aš esu perskaičiusi, ko gero, beveik visus jūs kūrinius, kadangi muziejo nagrinėjos archyvą, rengiu parodas, skaitau paskaitas, tai ko gero, galbūt ir visus.